Nu tikėkime, lietus labai neišmaudys. Šiandien yra Liepos 6 diena. Gera diena švęsti. Ukmergė kartu nuo Liepos 6 beveik visą savaitę irgi švęs. Ir ne tik Mindaugo karūnavimo dieną, bet kartu švęs ir savo miesto dieną. Nes paprastai mes išvenčiam gegužės pabaigoj, bet karantinas padarė savo darbą, tai mums neišėjo švęsti. Užtat pradedam 5 dienas nešvęsim. Ir mūsų šventė prasideda nuo labai įdomaus dalyko. Nuo rytinės mankštos. Tai, ką matot man už nugaras. Miesto meras ir kiti žmonės daro mankštą, o sportininkai, kurie čia mus mankština, dirba kaip reikalas. Aš jau jaučiu, ir mano kojas dreba, jau aš nebelaikau. O ką reiškia nesportuoti, taigi reiks pasportuoti. Einu toliau mankštą pratęsiu, nes dabar maža pauzė, o daromės mankštą kaip tik, kad galėtume pamatyti ant miesto piliakalnius. Manau, tai yra nuostabi vieta pradėti rytą ir kartu šventinę visą savaitę. Universalinės. Agne,